Sveiki, su jumis sveikinasi Ruta Pukenė ir laida Mergaitės taip nedaro. Šiandien mūsų laidoje aplinkos inžinierės išsilavinimo turinti Asta Kuckaitė. Nors šioje srityje ji praleido ne vienerius metus, sukaupė platų žinių bagažą, užėmė ir vadovaujamas pareigas, supratusi, kad turimas darbas nebeteikė pasitenkinimų ir prasmės, pandemijos laikotarpiu išnaudojo savęs paieškai. Šiuo metu ji kelyje į tech, kuris atvirai dalyjasi netoks lengvas, kaip kartais tenka išgirsti. Sveiki, Asta. Sveiki, gyvi. Asta, turite aplinkos inžinierės išsilavinimo, jūsų LinkedIn tiesiog blizgais, spūdingais pasiekimais šioje srityje. Partnerė plėtrai, vadovė, tačiau dabar kalbame apie tech. Papasakokite mums, kodėl nusprendėte sukti šiuo keliu. Pirmas dalykas, kad aišku, karantinas privertė ieškoti savęs, ieškoti išraiškos priemonių, kurie tenkintų. Ir tuo pačiu, reiškia, gebėtų išreikšti mano reiškia, prigimtinės savybės. Ir per vieną seminarą man viena garbaus amžiaus moteris beje patarė, sako, tu atkreip dėmesį į IT. Ir aš tuo metu kažkaip tai visiškai, sakyčiau, buvau tokia žalia vartotoja IT sferoje. Ir galvoju, tai kur aš į tą IT, nei aš suprantu, nei programuoti, nei dar kažką, tai nežinau, iš ko kompiuteris susideda, nei kaip iš viso internetas veikia, žinau, kad ateina duomenys ir tiek. Ir po truputį, kai ieškai, Google'as, YouTube'as ir visi Facebook'ai, reiškia, padeda ir pradeda mesti tas reklamas, tiek mokymų, tiek kursų, tiek užsiėmimų, paskaitų, beje, jų didelis kiekis jų yra nemokamų. Arba už simbolinę kainą ir taip aš kažkaip tai pakliuvau į Kurseros mokymus, taip pakliuvau į Women Go Tech mokymus, rudenį baigiau ir, sakykime, Tech mugė, kuri buvo rugsėjo pabaigoje irgi organizuojama žmonėm, kurie keičia profesijas ir galvoja apie IT sferą. Ten irgi sudalyvavau, nežinau, keliuose, bet 4 valandas be perstojo kalbėjau su įmonių atstovais. Tai iš tikrųjų pradėjau domėtis, pradėjau suprasti, kad ne tik tai programuotojai yra IT sferoje ir supratau, kad aš irgi galiu su savo patirtim ir su savo gebėjimais būti naudinga. O nebuvo baisu, man rodos, daug kas dabar į karjeros pokyčius rinkia žiūrėti kaip į visiškai naują puslapį savo istorijoje profesinėje, nors iš tiesų atrodo tų gebėjimai ir kompetencijos juk pritaikomi universaliai. Baisu. Bet iš kitos pusės, kai kada gyvenime reikia daryti naujus dalykus, kurie kelia baimę, bet tada tu gausi naujus rezultatus. Tai matyt, aš priejau prie tos ribos, kai aš sakau, kad tą veiklą, kurią aš dabar vykdau, jinai netenkina manęs. Man reikia daugiau iššūkių, aš noriu daugiau naujovių, aš noriu daugiau technologijų savo gyvenime, savo darbe. Nes visiems mes didelę dalį savo gyvenimo skiriam darbo laikui. Tai ir aš kažkaip tai sakau, gerai, neriam. Nu, išplaukiau ne vieną kartą gyvenime ir dabar išplauksiu. Ir aš tikiu, kad aš tikrai išplauksiu gerus vandenius. Ir mano patirtis, mano žinios, plus aš esu pasiruošęs į mokytis. Tik tai tiek, kad reikia apsispręst, kurioj konkrečioj srity reikia patobulinti žinias arba įgyti naujas žinias. Ir esu pasiruošęs naujam iššūkiam šiandien dienai. O kokia tech sritis labiausiai traukia jūsų dėmesį? Po Women Go Tech pakankamai gerai dabar įsivaizduoju, kokios specialybės yra IT sferoje. Ne? Tai tikriausiai man labiausiai primtina būtų projekto owneris, ne? Kaip dabar mėgsta anglicistai sakyti. Tada projektų vadovas ir galbūt cyber security, tai yra saugumo zona, ne? Kuri pritraukia mano dėmesį ir kur aš matau, kad yra tikrai didelė perspektyva. Tai va šitos rytis, kur galbūt koreliuoja tiek su mano interesais, tiek su mano patirtim ir prigimtiniam savybėm, kur aš galėčiau būti tikrai naudinga. Žinau, kad jūsų kelias į tech tik prasideda, bet galite šiek tiek papasakoti apie jį, kokia yra ta pati pradžia?
pati pradžia yra daug klausimų, nesusipranti, į kurios mokymus eiti, kiek ten tų daug pinigų mokėti, ar eiti nemokamus arba mažai mokamus kursus. Tai iš pradžių, aišku, labai geras dalykas buvo Women Go Tech, kurie duoda bendrą suvokimą. Tada, sakykime, Korseroj mokymai, aš pradėjau Google IT Support Professional mokymus Korseroje ir nesakyčiau, kad man jie labai patiko. Be abejo, aišku, reikia labai daug įdėti darbo, bet paskaitos organizuojamas senoviniu būdu. Kaip aš mokinausi prieš kokį dabar 20 daugiau metų, taip ir dabar. Tai yra, reiškia, klasės metodų, kad kažkas tai dėsto, o kažkas tai sėdi ir klauso. Ir daro konspektus, ne, arba daro vertimus, nes tai yra anglų kalba, daug specifinių žodžių, tai reikia vis vieną, dabar mes prie jų priprasti, įgusti juos vartoti anglų kalboje ir bendrai savo galvoje juos įgusti vartoti. Tai buvo toksai pakankamai didelis iššūkis ir iš šiol aš tų mokslų dar nebaigiu, nes nesu tikra, ar aš pataikiau į tas vėžes, nes greičiausiai, kad tai nėra iki galo mano zona darbo. Taip pat mane truputėlį nuvylė, kad naudojant tokias technologijas galima būtų daugiau interakcijos ir daugiau kažkokių tai video, daugiau kažkokių tai žaidiminio pobūdžio, nes nuolatos, kai tau atskaito paskaitą vieną po kito, tai tada tu pasijunti, kaip, nu, sakau, 20 metų atgal. O kas iš tiesų padeda mokymosi procese? Gal galėtumėte kažką patarti kitiems pradedantiesiems? Žinau, kad jūs aktyviai mokotės jau be nepusmetį, tiesa? Taip, padeda rekomendacijos, ta prasme, kai tu pasiskaitai tų mokymų, tų moterų, tų vyrų, kurie praėjo tuos mokymus, rekomendacijas ir ką jie mato pliusą, kokius mato minusus ir, sakykime, kur po tų mokymų galima būtų įsidarbinti, kokioj IT srityje. Tai tada pagelbėjo susivokti, ar į tuos mokymus ir ne. Nes, sakykime, aš jau buvau pasiruošusi eiti į kolegiją, mokytis programavimo, bet aš po to supratau, kad iš manęs programuotoja greičiausiai labai gerai nesigaus, nes nėra mano prigimtinė savybė sėdėti taip kruopščiai ir rašyti kodus. Tai nėra mano toksai, kaip pasakyti, labai didelis troškimas ir noras ir didelė svajonė. Mano svajonė tikriausiai būtų organizuoti tuos, kurie rašo tos kodus. Tai apie mokymus yra labai sudėtinga atsirinkti, nes jų yra begalės ir pakankamai brangių. Vėlgi reikėtų galbūt kalbėti su potencialiu darbdaviu, ar jiem tos žinios pateikiamos tose mokymuose tinka. Todėl, kad vėlgi susidūriau su vienu kitu variantu tokiu, kad pabaigė mokymus, o darbdavys reikalauja truputėlį kito kodo kalbos. Ir gaunasi, kad kaip ir baigiai mokymus, bet jie nėra tinkami tai konkrečiai pozicijai. Taip pat reikėtų galbūt iš pradžių žiūrėti, kalbėti su potencialiais darbdaviais, kurių žinių reikėtų dar pasipildyti. Man labai patiko jūsų idėja drąsiai siūsti savo gyvenimo aprašymą net į darbus, skelbime išdėstytus reikalavimus atitinkate 40-50%. Tokios drąsos moterims, rodo, šiandien dar labai trūksta. Taip, ir čia padeda vėlgi mokymai moterims, nes dabar yra tokia solidari banga, sakyčiau, Lietuvos moterų, ypatingai vadovių, ypatingai tos, kurios dirba IT srityje, jos veda ne vieną nemokamą seminarą, kursus, seriją, sakykime, paskaitų, kur skatina moteris labiau pasitikėti savim, labiau, reiškia, žiūrėti ne tik tai į reikalavimų eilutės, bet ir tarp eilučių. Nes, sakykime, visą savo patirtį, visus savo gebėjimus, soft skills, tu negali surašyti į du puslapius, nes ilgesnių CV niekas neskaito šiais laikais, ne? Arba į tą patį LinkedIn'ą tu negali sukelti visko, kiek tau teko išgyventi, iš kokių situacijų tau teko išlipti ir visgi tas drąsus paspaudimas mygtuko, kai tu ne iki galo atitinki arba net pusės netitinki reikalavimu,
rekomenduoju spausti tą mygtuką, siūsti savo CV ir laukti pokalbio. Nes visgi pokalbis labai atskleidžia žmogų, kiek jisai geba bendrauti, kiek jisai geba save pristatyti, galų gale pasipasakoti gyvenimiškas patirtis, kurios tikrai darbe padeda. O kaip tai žiūri darbdaviai į šią drąsą? Žinau, kad jūs dalyvavote jau ir keliose pokalbiuose dėl darbo, kaip juose sekėsi? Kol kas sekasi taip, kad dar neturiu ant stalo sutarties, bet vat, kaip tik vakar buvo vienas pokalbis su didelė IT kompanija ir stipria tarptautinė. Tai jie sako, kaip čia jūs parašėt, kaip čia jūs, tai, o kai po to išgirdo mano patirtį, tai sako, aš suprantu, kodėl jūs parašėt, nes jūsų patirtis įvairia lypė, įvairia pusė, ir kadangi jūs keitėt 2 ar 3 kartus savo gyvenimo kryptį, natūraliai įgyjo daugiau patirties, negu žmogus einantis vieną kryptimę. Tai netgi pagyrė, sako, labai gerai, nes drįstat parašytą prasme, netgi, kai jūs galbūt netinkat į vieną konkrečią poziciją. Dažniausiai įmonės, startuperiai, IT įmonės tikrai šiuo metu ieško pakankamai daug darbuotojų, 14 tūkstančių netgi daugiau yra laisvų vietų dabar IT srityje Lietuvoje. Tai įsivaizduokite, ta prasme, jeigu jūs netinkat vienai pozicijai, tai personalo žmogus jisai pamatys, kad su savo savybėm ir su savo patirtim jūs labai gerai tiktumėt kitai pozicijai. Tai čia vat, siūlyčiau nebijoti ir spausti tą mygtuką. Jeigu pažiūrit, kad, ta prasme, kompanija jums tinka, daugmaž pozicija jums tinka, jums įdomu tą kryptis, tą kultūrą, dar atkreipčiau labai didelį dėmesį, kad dabar IT ir startupuose yra visiškai nauja darbo ir bendravimo kultūra, negu mes esame įpratę, ypatingai brandaus amžiaus žmonės, tai nebijoti tos kultūros, būti truputį laisvesni, atsipalaidavę, daugiau šypsotis ir mažiau reikalauti ir mažiau to tobulumo reikalauti iš savęs ir iš kitų. Sakote, kad darbo kultūra skiriasi, gal galite palyginti tech sritį su tomis sritimis, kur dirbote anksčiau, kuo jį išsiskiria? Negalėčiau palyginti, todėl, kad dar nedirbu, bet tiek, kiek aš kalbuosi, tiek, kiek aš kalbuosi su žmonėm, kurie dirba toje srityje, tai aš matau, kad yra mažesnė hierarchija, ta prasme, mažiau priklausomybės nuo vadovo ir daugiau atsakomybės už savo darbą, daugiau ko bendradarbiavimo, net nežinau, kaip čia pavadinti iš anglų kalbos, visokių žodžių sverčiu, nes lietuvių kalboje mes dar nesam įpratę naudoti tokių darinių. Žodžiu, daugiau tas bendro kūrybos yra, ne, kaip komandinio darbo ir mažiau vadovavimo ir to lyderiavimo, nors šiandien labai modoji, tie žodžiai yra lyderiauti naujos kartos lyderiai. Bet dabar naujo tipo organizacijose atsiranda tai, kad lyderis jisai yra vienas iš komandos narių ir jisai yra bendra kūrėjas ir jisai leidžia kitiem atsiskleisti ir kurti bendrai. Tai vat šita vat tokia truputėlė, aš manau, kaip pasakyt, reikia savo galvoj truputėlį susidėlioti kitaip ir būti atviram tam visiškai naujam dariniui ir visiškai kitos kultūros darbo reiškiniui, nes jisai ateina dabar ir tai yra pasaulinė tendencija, tik tai labai smagu, kad mūsiškai startuperiai tai pagavę yra. O jūs sakote, kad dauguma darbdavių jau pasisotino jaunimo maksimalizmu ir pradeda vertinti vyresnius, o kartu, kad technologijos gali sulyginti žmonių amžių lytį ir tu gali dirbti iš bet kurio pasaulio krašto, už monitoriaus ekrano dabar lieka tik tai žinios ir kompetencijos ir tai yra nuostabu. Papasakokite apie tai daugiau, pokytis iš tiesų toks ryškus, lyginant darbuotojų amžių, pavyzdžiui. Tai žinokit, aš kaip pradėjau kalbėti, kad aš einu į IT ir čia taip toliau. Tai labai daug mano draugų pažįstamų, sako, susiraukė ir sako, tu pažiūrėk į savo pasą, kur tu eini, iš viso tu ne, kur tu nuo nulio dabar savo leidi, reiškia, rizikuoti neprotingai ir taip toliau. Ir aš jau buvau iš tikrųjų taip jau nuleidus nosį, bet aš nuėjau rugsėjo pabaigoje, buvo tokia mugė, minėjau tech mugė, kur buvo tikrai nemažai darbdavių, kurie ieško tokių, kurie keičia savo kryptį.
Ir aš buvau viena iš tų brandesnių žmonių tenai, galiu prisipažinti, nors į vakarą tos mugės pajutau, kad aš jau netokia ir brandesnė, atsirado dar vyresnių žmonių. Ir bekalbant, viena kita kompanija man pasakė taip, nes aš jiems tiesiai sakiau, sakau, aš girdėjau, kad jūs, ta prasme, nenusileidžiat į tų brandžių žmonių, reiškia, pūlą, tam, kad ieškoti ten, reiškia, savo talentų, savo įmonėms. Kai kurios įmonės sutiko, kai kurios įmonės sako, mes jau perėjom į kitą lygį ir supratom, kad jaunatviškas, reiškia, užsidėgymas turi eiti kartu su brandžia patirtim. Ir jie jau pradėjo rinkti žmonės, kurie turi patirtį, kurie padeda tas karštas geras idėjas išspręsti efektyviau, nes patirtis, ką jinai duoda efektyvų sprendimą. Nes brandus žmogus jau turi ir gyvenimiškos patirties, ir darbo patirties. Kaip spręsti klausimus, ta prasme, sunaudojant kiek įmanoma mažiau išteklių. Tiek žmogiškų, tiek finansinių, tiek laiko prasme. Tai, o šiandien dienai, kai mes taip skubam ir kai informacinės technologijos, tai yra greičio klausimas. Viskas yra greitis. 4G, 5G, ne? Tai čia yra greičio klausimas. Tai va čia yra svarbu daryti tai efektyviai, taupant laiką ir žmonės. Užsiminėt apie patirtį, norėčiau išskirti ir praktiką. Žinau, kad dažnų trūkumų ieškant naujo darbo naujoje srityje dažniausiai išlieka praktikos toka. Ir man labai patiko jūsų dar prieš pokalbį išsakytas patarimas darbdaviams, nerandantiems darbuotojų. Gal galite jo pasidalinti? Taip, tai labai dažnai prašo metų poros, kad žmogus būtų dirbęs IT srityje. Ar tai net būtų su personalu, reiškia, susiję, ar tai būtų su projektų valdymu. Bet iš esmės, aš kiek pasigilinau, pakalbėjau, labai didelių specifinių žinių, sakykime, personalo vadovams ar projektų vadovams nelabai reikia, nes jiems daugiau reikia to soft skill'o, ne? Organizavimo, derybų, bendravimo įgūdžių. Mano toksai būtų sugalvojimas ir patarimas darbdaviam, kad jie suranda žmogų, kuris savo savybėm asmeniniam, savo patirtim ir savo, reiškia, nežinau, vertybėm tikriausiai, nes šiandien dienai naujose įmonėse irgi labai svarbu vertybės. Žmogaus, kaip jisai, kokiom vertybėm jisai gyvena, ne tik tai deklaruoja, bet ir gyvena, tai tiesiog apmokyti tą žmogų. Nes aš manau, kad jeigu žmogus jau drįsta keisti savo gyvenimo kryčių, tai jisai yra pasiruošęs ne tik tai naujam darbui, bet ir naujam mokymui, nes be abejo reikia atkreipti dėmesį, kad, ta prasme, visi tie kurseros mokymai arba panašus mokymai, jie yra teoriniai. Aš galiu užbaigti tikrai daug mokymų, bet kol aš nepradėsiu jų diegti kasdienybės darbe, tai jie tikrai, tos žinios tikrai neturi reikšmės ir prasmės tokios didelės. Taip kad diplomas ir lieka diplomų, kol tu nepradedi realiai dirbti. O jeigu bus darbas kartu susietas su mokymu šalia, tai čia bus dviguba vertė ir dvigubas greitis. Tai darbdaviai turėtų tai įvertinti ir aišku, atsižvelgiant į pačią žmogaus motivaciją. O kaip manot, ar darbdaviai tam pasiruošė? Iš tiesų, man atrodo, tai galėtų būti geras kelias užpildyti tą tuštumą 14 tūkstančių darbo vietų IT. Aš manau, kad ta prasme, dalis darbdavių jau yra pasiruošę, nes man teko matyti, kad yra tikrai nemažai įmonių, kurios priima praktikantus, bet jie nepagalvoja apie tokį žmogų, kaip, sakykime, kaip aš, kuris turi pakankamą patirtį ir tikriausiai neįsiu į praktikantus, nes tai jam neleidžia jo gyvenimo būdas, stilius ir tiek, kiek jisai nori uždirbti, atiduodamas įmonėje kažkokį savo žinių bagažą. Tai iš tikrųjų kažkaip tai galėtų įmonės ir atsižvelgti į kitą pusę, į tų aplikuotojų pusę, todėl kad dabar yra labai didelė pasiūla ir labai didelė paklausa, bet kažkodėl tas skaičius nemažėja nei trupučio.
Tai va čia yra nesutarimas iš vienos ir iš kitos pusės. Vieni labai stropiai mokosi, bet galbūt ne tą, o kiti ieško to jau su patirtim ir su diplomu, bet tada reikia duoti patirties arba duoti tą diplomą su tam tikrom sąlygom, gal kad žmogus atidirbtų metus, du, už tą investiciją, ką įmonė įdeda į tą naujai atėjusį žmogų. Čia yra pasitikėjimo klausimas ir aš manau, kad abiejų pusių motivacijos klausimas. Kaip visų pirma, investuoti į darbuotojus, kad darbuotojai duotų tau gražą atgal, tiesa? Nu, aš manau, kad visi verslininkai tą dėsnį jau senai žino, kad jeigu neinvestuosi, tikrai nieko neturėsi. Investuoji arba tai, ką pats turi, arba pasiskolini iš kito ir vis vien investuoji. Tai čia yra vienas iš bazinių, man atrodo, verslo principų. Taip, kad čia tas pats galioja ir su žmogiškaisiais resursais. O sakykite, gal esate suradusi atsakymą, kurį neretai vadinu milijono vertų, tai ką daryti, kad tų moterų technologijose padaugėtų? Aš manau, pirmas dalykas parodyti, kad tai nėra siaubas, nes visi įsivaizduoja, nu, bet kiek pašneki, tie, kurie nesusiję su IT, kad IT tai yra, IT šnikas, tai tas yra programišius, nu, grubiai tariant, tas, kuris biški pagnaibo kompiuterį kažką, kad jis veiktų, ir tas, kas instaliuoja, kažką tai programuoja, ir realiai niekas nesupranta, kas ten iš tikrųjų vyksta. Tai, sakykime, Women Go Tech, ne, jeigu tai būtų platesnė arba didesnė dalį apimanti programa, arba kažkaip tai netgi mokyklose galbūt jinai praeitų, tai daugiau gal mergaičių pasirinktų tas technines profesijas ir IT techniko profesiją. Tai aš manau, kad čia reikėtų daugiau sklaidos, nes ta IT sritis kol kas yra mistinė ir jinai tokia atrodo labai baisi, labai nepasiekiama. O iš tikrųjų, tai ta prasme, išmokus kalbą per pusę metų, programavimo kalbą, jau galima gauti programuotojos darbą. Moteriai galima tai gauti. Jeigu jinai yra, nu, taip grubiai pasakysiu, buhalterės tipo. Tai yra žmogus, kuriam patinka skaičiukai, kuriam patinka tikslumas, kuriam patinka kurti tame visame. Bet tai turi būti žmogus, reiškia, programuotojas tam tikro tipo žmogus. Vėlgi reikia žiūrėti pagal save, nes jūs tada atsisėsit prie kompiuterio ir ilgas dienas rašysit kodus. Taip, bet yra, aišku, ir kitų sričių, yra ir pagalba, yra technikai, yra interneto galybė, yra, reiškia, laidai, yra programos, yra, žodžiu, daug praktinių žodžių, kurie nuveda prie tam tikrų darbų, specifinių darbų. Minėjote, kad labai svarbus klaida, tai ačiū Asta, aš jums galiu padėkoti, kad prie tos klaidos prisidedat ir stebėdama tą užsidegimą jūsų akise, tikiu, kad tikrai greitai susirasite ir tą darbą tekstrityje. Kaip tikiu, taip ir bus. Ačiū jums dar kartą, kad pasidalinote savo patirtimi. Ačiū, sėkmės visiems, iki. Dėkuoju ir jums, žiūrovai, kad buvote kartu su mumis. Padėkoti taip pat norėčiau laidos remėjai bei partneriai Baltic Amadeus. Iki.